Labą rytą. Pajudom iš Naunburgo. Tai kaip nakvynė? Gerai. Šiaip viešbutį, kai rezervavom, tai booking'e rašė, kad čia bus pusryčiai geri. Ir vat palyginimui, kai buvom apsistoję prie Königsgen to ežero, tai ten rašė, kad pusryčiai silpni. Ar kažkaip lengvi. Tai galiu pasakyti, kad čia buvo lengvi pusryčiai, o ten buvo geri pusryčiai. Nes čia tai visai pasirinkimo nieko, praktiškai tik bandelės su ten sūriu ar kažkuo. Tai va, ten tai vis tiek buvo visko daugiau ir panašiai. Bet čia nais, kaip pasakyti, miestukas neturistinis, žmonių viešbutyje mažai, tai matyti ir su tuo dar labai susiję. Bet kai ateini 2 sūrio gabaliukai, padėti fermentinę ir viskas, tai labą dieną. Ne, labai fainai. Kaip pasakyti, pats viešbutis nieko, tik tai kad pusryčiai tokie. Po to mačiau, gal daugiau atnešė, gal po vieną, po 2 ateina žmonės. Ten žmonės dar eidavo į virtuvę aiškintis kažko, vis klausinėti. Tai ten išlindo moteris kažką papasakoja. Tai dabar pajudam ir dar pavažiuosim šiek tiek iki tokio miestelio nediduko Rosbachas. Čia man irgi tas miestelis toks nostalgiškas, nes kai sakiau, kad čia buvom prieš 21 metus atvykę į šitą Naunburgą, tai buvom atėję vieną kartą, bet šiaip gyvenom Rosbache. Ten buvo toks, nežinau, ten kaip, svečių namai, kažkas tipo, kur mes gyvenom ir 2 savaitės ten buvom. Tai noriu dar biškį pažiūrėti, kaip ten dabar atrodo. Vėl viskas kitaip atrodo. Jaučiu, vėl viskas kitaip. Tai čia mes, nežinau, porą minučių pavažiuoti, porą minučių pabūsim ir jau tada važiuosim tikrint, kaip veikia sienos kontrolė tarp Lenkijos ir Vokietijos. Jau patikrinai, pradžiojau. Tai ten tarp Lietuvos ir Vokietijos, dabar žiūrėsim, kaip tai yra tarp Lietuvos ir Lenkijos, o dabar žiūrėsim, kaip tarp Vokietijos ir Lenkijos. Ir plus dabar sustiprinta, tai vis tiek gal kažkaip kitaip. Bet jau patyręs, jau žinau. Teisybė. Patyręs, žinau. Dėkui. Gerai, tai tada judam. Tai pabuvom prie to namuko, kur gyvenom. Kažkaip irgi viskas pasikeitė, vos radau kaip čia ateit. Kažkaip irgi prisiminimuose viskas būdavo daug paprasčiau. Tai čia dabar, pats tas namas tai ne per daug ir pasikeitęs. Bet atrodė sutvarkytas. Buvo? Dabar? Ai, ne, tai kaip pasakyti, tai perdažytas, bet jis vis tiek išlikęs toks, koks yra. Čia irgi gražia. Galim. Kažkur čia pro šoną atsimenu, įdom. Biškai nusibaidė ir iš šoną. Tai bet jo, faina. Daugiau jau spėjau neteks, čia sugrįžtai. Ką gali žinot, aišku, bet žinai. Dabar nesitikėjai. Tai taip, bet tikimybė tai tokia labai maža, kad dar kartą čia sugrįšiu. Maža buvo, kad apskritai čia sugrįšiu kada nors gyvenime. Bet kad dar kartą, tai dar mažesnė.
dar pavaikščiom prie bažnytėlės, į kurią irgi ateidom, kai čia stovyklai buvom. Tai kai pagalvoju, man tada buvo 16 metų kažkaip paroti, neklysta. Nu kažkas tokio, atsimenu, kad kai važiavom, tai dar tėvų leidimų reikėjo į užsienį išvažiuoti. Nu, tipo, ten tėtis ar mama turėjo raštišką leidimą parašyti, kad ten pasienyje praleisti ir taip toliau. Tai va tokie dar laikai buvo. Tai kaip gerai gali bet kas parašyti, ar dokumentą kopijas? Notariškai ten atrodo tvirtinti reikėjo kažkaip ten panašiai. Tai va, bet daug gerų prisiminimų iš čia. Labai smagus laikas buvo, labai smagus. Tai vat, faina, kad čia pavyko užsukti. Gal tokie įdomesni. Ne? Viskas gražu? Apskritai, Vokietijai tie namukai gražus visi. Pas mums čia, ypač nauja. Šlaitai visi sudarkyti, namai sudarkyti, nesuprasi, kas per daiktai. Čia visi tokie fainas. Jo. Nesimatė tau. Ką tik pravažiavom Vokietijos, Lenkijos pasienį, tai viskas čia labai greitai įvyko, sustabdė, bet stabdo, kaip supratau, ne visus, čia random atsirenka. Tu kaip visada patikai? Jo, aš kaip visada patikau, tai mūsų stabdė ir užteko tiesiog parodyti ID kortelę, pasą, ID kortelę ir teisės ir viskas, gero kelio ir važiuojam toliau. Į priekį važiuojant dar ilgiau ten žiūrėjo, kapotą atsidarinėjo? Jo, tada tikrino ir mašinos registracijos dokumentą, žiūrėjo, ar VIN kodas atitinka, ten kapotą atidaryti reikėjo, o dabar čia tai tiesiog pasas ir vairuotojo pažymėjimas ir viskas. Bet tai eilutė fūrų, tai čia nemaža. Jo, fūras matyt labiau tikrina, nes fūrų daug išsirikiavę, bet su lengvosiamis tai viskas labai easy, tai nereik bijoti. Sustojom Lenkijos degaliniai, tai iš karto prisikabino, neprisikabino, bet priėjo, pasisveikino, dar įdomiausia, kad lietuviškai pasisveikino, ten kalbino lietuviškai, kažkoks tamsaus gymio ir nežinau, koks, ne tai gruzinas kažkoks, kažkoks tamsesnis gal biškai,
iš karto... Man kaip čigonai. Nu, ne visai, bet toks įdomus. Ir iš karto ten gal reikia kvepalų, gal reikia iPhone 16 Pro Max. Man čia kaip senais gerais laikais. Jo. Nespėjau sustoti. Jo, ir tipo galvojau, gal ten tie kvepalai bus ten po kokius 20 eurų, žinai, visokie afigieni, bet po 20 eurų, bet čia žiūriu, išsitraukia šitą kvepalų dėžutę, tai ant vienos 119 gal eurų. Oha. Jo, tai čia, ta prasme, spėju, nusipirksi feiką ir dar sumokėsi kaip už originalą. Nu jo, bet tai kam, ne, nu tai nori kažką iki parduotuvę, ne, čia nesuprasi. Tai jo, normaliai, bet čia, žinai, gal vis tiek kažkaip. Sakys, o, aš nuolaidytę tau turiu, čia to Lietuvis, Vilnius, čia git faina šalis. Nes taip pokalbį pradėjo tas. Tai vat, tai... Nu tai reikia ryšį sukurt. Jo, taip iš karto širdelę atsileidžia, žinai, ir jau iš karto pirksiu, tada viską duok, kvepalų kiek turi, duok iPhone'us visus ir dar krepšį paimsiu, kuriame viską nešiojasi. Tai jo, vaikšto ir prie visų ir taip, nu, įkyrokai šiaip tam. Nu, įkyrai, sakai, ne, vis tiek ten tu pylėsi degalus, aš tą langą valiu, tai neatstojo. Vis tiek neatstoja ir taip duokit, leisk užsidirbti. Na, iš kitos pusės, nu, neplėšia žmonės nieko. Na, iš vienos pusės jo, bet vis tiek. Nu, ne faina, aš ir labai nemėgstu, aš tada rusiškai nekalbu, tai ne. Tai geriausia ir apsimest, kad nekalbi tada. Na, gal į kalbas tada nesirgėliu. Tai ką, judam link Nakvynės. Žiūrim, turėtume gauti žinutę, kaip į butą patekti. Pabūsim, pamiršau miestą. Koks ten miestas? Ne, iš L raidė. Poznanė. Ai, Poznanė. Ai, Lodzė. Ne. Jo, Poznanė. Ir tenais visai šalia miesto rajonėlis. Šalia autostrados, tai nereiks važiuoti į miestą. Tiesiog niekur neisim, pernakosim ir važiuosim tada į Vilnių rytoj dieną būsim. Jo, bet kainos tai iškas skiriasi iš Vokietijos į Lenkiją. Vokietijoje kainos ten nuo kokių 8 eurų į vieną normalesnį vietą, bet nu, čia mažesnė tikimybė už tiek gauti. Apie 100 kažkas. O čia atsidarai nuo kem eurų, 8 max. Nu, ne max, bet kem, jau 8 jau labai gerai. Tai jo kainos kardinaliai keičiasi. Ant paslaugų tai labai jaučiasi. Dėl parduotuvėje maisto, tai sakau, man tai čia pas mus prie namų to iki brangiau viskas rodė. Bet taip einant į maisto parduotuvę, tai tikrai nepasakyčiau. Jo, o jeigu pavalgyt kaviniai, tai Vokietijoje nuo 18 eurų kažkur. Brangiau yra. Jo. Bet porcija? Nu, porcija didesnė. 2 gali pavalgyti. O čia va Lenkijoje degalinė iš to bent jau, nu, bet, na, aišku, paprastesnis maistas. Tai už 2 porcijas 14, kai sumokėjau. Tai visai kitaip. Tai realiai vakar, kur valgėm štrudelį su latė ir ten tą dešrelę bratwurst. Tai €1. €1. Tai tokios tokelės. Nežinau, grįšim dabar, rytoj jau gal važiavimą į Vilnių nefilmuosim, bet galvoju, gal dar paskui kokios kelionės apibendrinimo galima bus padaryti, ką kitaip darytume. Ar gal šiandien vakarį įrašysim? Tai galima šiandien. Ką kitaip darytume, ko nedarytume, kaip planuotume ir kažkas tokio. Nors dar būtų įdomu, kad ir finansus įskaičiuoti ir mest, kiek jis kainavo. Nu, bet gal komentaruose. Tai va, gerai. O dabar keliaujam tada.